Į 6 ir 7 aukštą. Tai kas pirmas? Gerai, avis. Amžiaus jo ir amžiaus tų. Tai sunku išsilaikyti, problema ir buvo, kad dažniausiai per kalbą. Galima +2, bet negalima +2. Noriu suspėti plastiką. Žiūriu, kad visi skirtingose. Kelančiamis dar prikurt. Rotušį ypač. Jūs net savo tokiam jaunam... Aš esu Eglė ir norėčiau pasidalinti savo įspūdžiais apie kelionę Briuselyje. Tai aplankėme daug lankytinų objektų, kaip Europos parlamentą, muziejus, nuostabiausius Briuselio parkus ir pamatėme daug gražių panoramų. Tai ši kelionė man leido pažinti pasaulį per ryškesnės perspektyvas ir pamatyti, kokių įvairių žmonių yra šiam pasaulyje. Ir šiaip pati kelionė dar labai padėjo susipažinti su demokratinė pusė Europos ir suprasti, kaip veikia tas visas organas ir suprasti, ką turėsiu daryti užaugus, kai eisiu balsuoti. Tai labai džiugu, kad tokie vyksta projektai ir jaunimas gali keliauti ir pažinti ir prisipildyti gerų emocijų, kuriomis gali vėliau dalinti su kiti. Sveiki, aš esu Lina Bromavičiūtė, Dusetų Kazimiero Būgos gimnazijos mokinių tarybos pirmininkė ir gavau šį labai fainą ir tikrai malonų šansą vykti į 5 dienų kelionę į Briuselį su kitu aktyviu Zarasų jaunimu. Tai šiaip iš pradžių norėčiau pasidžiaugti, nes kelionė tikrai pavykusi ir labai daug ko išmokau. Šiaip lankėm labai daug vietų, pirma diena buvo grinai tiesiog tokių kaip ir lankytinų, o vėliau buvo jau viskas link visos tas demokratijos ir parlamento, apie Europą viskas, kas ir buvo iš tikrųjų mūsų tikslas. Tai šiaip, vau, savo žinias išsiplėčiau tai taip, nes tikrai buvom ir muziejuose ir tikrai pačiam parlamente apsilankyti buvo tikrai kažkas vau. Ir žmonės važiavo tikrai patys fainiausi, kompanija liuks, 100%. Ir šiaip tiesiog pasidalinsiu, kad kelionė tikrai labai pavykusi ir labai malonu, kad mus veža į tokius projektus ir kad vyksta ir kad žmonės daro tą kažkokią iniciatyvą. Ir tikrai manau, šiam jaunimui, kuris važiavo, atsipirko visos tos pastangos, dėl kurių jie čia ir pateko. Tai šiaip tikrai esu labai dėkinga už visą šitą ir tikiuosi dar daug mokinių galės patirti ir gauti tokią galimybę nuvažiuoti į panašią kelionę. Ačiū. Sveiki, aš esu Julija, mokausi Antazijos Juozo Gruodžio pagrindinėje mokykloje ir aš esu
esu viena iš tų mokinių, kuri gavo galimybę keliauti į 5 dienų kelionę į Briuselį. Ši kelionė man labai patiko, aš iš jos iškeliauju namo su labai daug įspūdžių. Mane labai stebino pačio miesto Briuselio architektūra, kad visame miestelyje yra tokia pati, bet tuo pačiu labai skirtinga ir kiekvienoje gatvėje galėjau pamatyti kažko naujo. Parlamentas, kuriame mes buvome, man labai patiko, ta pagrindinė salė buvo labai įdomu ir įspūdinga pagalvoti, kad tai yra ta vieta, kurioje yra vykstantis labai svarbus posėdžiai, yra prieinami labai svarbus sprendimai, kurie gali pakeisti Europos ateitį. Visi kiti objektai, kokiuose mes lankėmės, vieni patiko mažiau, kiti daugiau, bet visi paliko kažkokį įspūdį, nebuvo visiškai neįdomu. Ir noriu padėkoti tiem, kurie organizavo šią kelionę, kurie prisidėjo prie jos įvykdymo ir taip pat tiems, kurie vyko kartu savo bendrakeleiviams, nes dėl jų ta kelionė buvo žymiai linksmesnė, turiningesnė ir dėl jų yra labai daug smagių ir šiltų prisiminimų.